E-sveikata – elektroninių paslaugų naudojimo gairės pacientams. Naršyklės adreso lauke suveskite www.esveikata.lt. Prisijungti galite šiais būdais: mobilusis elektroninis parašas, kriptografinė USB laikmena, lustinė kortelė. Prijungdami asmens tapatybės kortelę prie kompiuterio, kompiuteryje reikalingas skaitytuvas. Elektroninė bankininkystė. Prisijunkite naudodamiesi savo banko elektroninėmis paslaugomis. Taip pat galite prisijungti per e-valdžios portalą www.epaslaugos.lt. Lange sveikatos istorijos suvestinė pacientas gali peržiūrėti apsilankymus ir su jais susietus elektroninius dokumentus. Pacientai gali peržiūrėti visas jiems išrašytas medicininės pažymas. Pažymų suvestinę galima rasti paciento darbalaukio skiltyje Pažymos. Pasirinkę aktualias pažymas, pacientai matys visą informaciją apie jas, pavyzdžiui, kur išduota, iki kada galioja. Norėdamas gauti informaciją apie vaikų ir artimųjų sveikatą, pacientas turi būti įgaliotas tai padaryti. Pacientas gali peržiūrėti jam suteiktus įgaliojimus lange Įgaliojimai. Langas atidaromas pacientų portalo aplinkos juostoje, paspaudus paciento sritis ir pasirinkus Įgaliojimai. Pasirinkus asmenį, kurį atstovaujate, galite matyti informaciją apie jo sveikatą. Pacientas gali peržiūrėti jam skirtus vaistus lange sveikatos duomenys. Paspaudus šią kortelę, pasirenkamas skiltis Receptai. Pamatysite jums išrašytus vaistus. Norėdamas peržiūrėti diagnostinių tyrimų sąrašą, pacientas turi pasirinkti nuorodą Sveikatos istorija. Atveriamas tyrimų sąrašo langas. Pacientai gali peržiūrėti, filtruoti bei tvarkyti gautus pranešimus, atsakyti į gautus pranešimus. Visus šiuos pranešimų tvarkymo funkcionalumus galima iškviesti iš lango Pranešimai. Naudotojas atjungiamas nuo sistemos mygtuku Atsijungti, kuris yra darbalaukio juostos dešinėje išskleidžiamame meniu.